Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su medetkomis. Sveiki, esu Simonas Urbanas, trijų vaikų tėtis ir tinklaladės tėvai paprastai vedėjas. Ir šiandien esu labai laimingas, nes pagaliau į studiją atvyko vyras. Iki šiol bendraudavom tik su moterim, su mamom, kas man labai labai patinka, bet šito momento aš laukiau ir su nekantrumu pristatau. Šokėjas ir tėtis ir šokėjas, Deividas Meškauskas. Labai ačiū, kad atvykai. Ir kai visą laiką turime specialistą, šviesų protą, žmogų, kuris padeda nepasiklysti temoje, kuris paaiškina, randa paprastų atsakymų. Ir šį kartą su mumis psichologė, šeimų mediatorė, profesorė, daktarė Jolanta Sadaitė. Labai malonu, kad atvykot ir dėkoju ne tik aš, dėkoju ir mūsų partneriai Veleda. Dabar gal nesilankstysim ir šitų maišelių neįteiksiu, bet išeinant nepamirškit pasimti, nes ten geri dalykėliai, žinokit, ir aš vieną kartą gavau. O jeigu jau turime savo rate šiandien du tėčius, tai gal ir pakalbėkime tema tėčių ir vaikų santykiai. Deividai, tai koks tėtis esi? Be abejo, geras. Nu, čia aišku, turbūt, kai užauga vaikai, jie pasako apie mus, ar mes buvom geri, ar ne. Bet vat, kas tau yra šiaip tėvystė apskritai? Pirmas dalykas, aišku, džiaugsmas, daug džiaugsmo, kol auga vaikai. Antras dalykas, didžiulė atsakomybė. Gal pirmoji vietų, iš tikrųjų, gal meilė reik paminėti. Tada jo, džiaugsmas, daug juoko, daug gražių akimirkų ir tada atsakomybė. O kuo ypatingas, Jolanta, yra tėčio vaidmo šiaip šeimoje? Ar tik tai laimė, džiaugsmas, meilė, atsakomybė? Vis dėlto labai ypatingas. Ir tie tyrimai, kurie dabar rodo, kad iš vis jau nuo pat kūdikysės, netgi iki gimstant vaikui, tėvo įtaka jau duoda efektus po to vėlesnėme amžyje. Ir, pavyzdžiui, netgi iki gimimo, jeigu būsimas tėvas, pavyzdžiui, su mama turi gerą tokį palaikantį ryšį ir, pavyzdžiui, lydyje į medicininę įstaigą, kai reikia įtikrintis, tai jau ir tokie dalykai po to įtakojo teigiamai pasitikėjimo vaiko. Ir būtent mokymosi jo sugebėjimus, bet o netgi nuo kūdikystės atrodytų kūdikis, čia atseit mama reikalingesnė, o tėvas tarsi ir nelabai, bet nieko panašaus. Galimybės dabar jau įrodyta, kad kūdikis gali formuoti ryšį daugiau negu su vienu asmeniu, tokį tamprų artimą ryšį. Ir tas asmuo tikrai gali būti tėvas. Ir labai svarbu, kad nes kai kurie tėvai turi tą tokį, va, kaip paauks, tada aš jau įsijungsiu, bus galima ten jau žaisti, o čia maždaug kol kūdikis, tai nėra kas veikti. Nieko panašaus, yra kas veikti ir ryšys formuojasi ir tas nešiojimas, išnaudoti to šansus, kai vaikas ir verkia irgi paimti ant rankų, arba, pažiūrėjau, padėti kartu maudytis, arba mankštelės kažkokias pasidomėti, daryti, vat, kad būtų tas fizinis kontaktas, kad būtų tas sąlytis odos prie odos, vat, kūnas prie kūno, prisidėjimas prie širdies, nešiojimas labai labai formuoja tą ryšį tamprų stiprų ir iš tiesų duoda tokius efektus kaip emocinį saugumą daug didesnį. Vaikui, o po to ir savigarbos, savivertės tokie dalykai formuojasi per tėvą, toliau vyresniam amžyje tai irgi ir ta ribų nustatymas vis dėlto irgi, na, tėvai geriau gali nustatyti tas ribas. O kodėl? Ta prasme, tėvai didesni autoritetai, ar tėvų labiau bijo, kodėl tėvai gali nustatyti ribą? Aišku, būna visaip. Aš kadangi dirbu, kai su šeimom, tai matau visokias tas variacijas. Būna, kad būtent tėvas būna tas leidžiantis, o mama daugiau ta griežtesnė, reikalaujanti, draudžianti. Bet iš tikrųjų yra gerai, kai, na, tiesiog vaikui augant labai svarbu irgi ne tik tai gauti tą palaikymą, meilę, nes čia aš noriu pabrėžti, kad labai svarbu tas emocinis tėvo įsitraukimas. Ne tik tai, kad vat, aš kartais taip formaliai suprantamas tėvo vaidmuo, padariau ten kažką ten, na, reikia ten kažką tai padėjau,
bet kad būtų iš tiesų ir tas emocinis įsitraukimas, jis duoda tikrai labai visai kitokius efektus, bet ir būtent, kai emociškai įsitraukęs tėvas nustatinėja ribas, tai yra visai kas kita. Tai nėra tas diktatorius, kus va, neleidžiam ir viskas, pasakiau ir taškas, ir čia jokių diskusijų, bet kai emociškai šiltą ryšį suformavęs tėvas nustato ribas, tai yra visiškai kitaip priimama ir tai labai stimuliuoja atsakomybę, va, pasitikėjimą, savivertę ir pasiekimus. Labai įdomu, kad tėčio vaidmuo yra susijęs būtent su po to sėkminga profesinė realizacija, studijomis, netgi mokymusi mokykloje. Ir tas be abejo svarbu išlaikyti ir netgi tada, kai pavyzdžiui, ir skirybos įvyksta. Mhm. Davidai, o tu, kiek žinau, buvai tapęs pirmą kartiečių labai anksti, ne? Taip. Kiek tau ten metų buvo? 20. Iš vis. Wow, ta taip. Prasme, labai anksti, ne? Ir labai dabar anksti. Jau toks jau brandus vyras, ne? Dabar susilaukė dukrytės jau, nu, jau brandesnis, sakykime, išsilakstęs. Taip. O koks skirtumas, va, emocinis buvo tau pirmą kartą ir va dabar? Pirmą kartą tikrai buvau pasimetęs. To džiaugsmo tikrai buvo, galvojau, wow, geras, aš jaunas, na ir kas, bet aš buvau laimingas, džiaugiausi jo, bet dabar, kai pagalvoju, koks aš buvau, pats anas aš buvau, aš dar nelabai nesuvokiau, kad aš esu tėtis, bandžiau savo tą pasakyti, bet dabar, kai pagalvoju, aš dar tikrai turbūt nelabai suvokiau. Dabar viskas buvo visiškai kitaip. Kaip ir jūs kalbėjote, jo, ir tas paėmimas ant rankų, ir tas, ir pamąstymas apie tą emocinį ryšį ir apie auklėjimą, viskas kitai. Jolanta, yra skirtumas, vat, jaunas tėtis ir brandesnis tėtis, ar yra, nu, galit papasakoti tos skirtumus mums? Taip, žinokite, didelis skirtumas, būtent, nes tiesiog tenka matyti tikrai įvairiaus amžiaus tėčius. Ir pavyzdžiui, jeigu žmogus tampa jau vyresnėme amžyje tėčiu, ir jeigu tai yra pirmas vaikas, tai tiesiog nuostabu žiūrėti, kaip kiek daug yra skiriama laiko, dėmesio, koks yra stiprus emocinis įsitraukimas, kaip tas žmogus yra pribrendęs, jau pasiruošęs tėvo vaidmenį ir kaip jisai puikiai tą reiškia realizuoja ir kaip jisai sako, man viskas yra malonumas ir sauskelnės keisti ir ten viskas, man tai, aš tai yra ta patirtis, kuriai tikrai aš esu pribrendęs, pasiruošęs ir aš noriu maksimaliai tai išnaudoti ir netgi, vat, kai, pavyzdžiui, jeigu ir įvyksta skirybos, tai tokie tėvai, kurie yra pribrendę, jie tai kas, jeigu net ir kūdikis, jie nori, jie kovoja, kad būtų, reiškia, tas laikas paskirtas ir kad jie turėtų pakankamai laiko, kad jie lankytų, kad tas ryšys nesusilpnėtų emocinis, kad jis būtų kuriamas ir tai tikrai skirtumas yra didelis, kai yra dar sakykime, jaunesnis žmogus tampa tėčiu ir kai yra jau subrendęs žmogus tampa tėčiu. Nu, nes 20 dar atrodo, tai ką pats išėjai iš tų tėvų, ne? Atrodo, ta prasme, dar tiek dalykų ir vaikas, taigi didelė atsakomybė ir atrodo viskas sustoja. Jo, tiesiog sustoja. Viskas vykdo, pradžioje vyko daugiau taip mechaniškai, pagal knygą, dabar viskas daug natūraliau. Mhm. Ir čia prakalbot apie skirybas ir tavo gyvenime pasitaikė tai, ne, ir pakeitė tai stipriai ryšį tau su sunoma, ar iš vis tai buvo nutrūkę, ar tu kažkaip puoselėjai tos santykius, ar gali truputį papasakoti? Faktas, kad ryšys šiek tiek sumažėjo, tai čia faktas, bet mes išlaikėm ir kai tik susitinku su sunumi, ypač dabar aš matau, kad esu jam pavyzdys, tengiuosi jam rodyti gerą pavyzdį, matau, kad jis mane seka, kopijuoja ir kaip minėjote tėvo, tas nu, autoritetas, tas nu, visas požiūris vėliau, veikla, pasitikėjimas ir taip toliau, aš matau, kaip seka mane, stebi ir na, stengiuosi išlaikyti tą ryšį. Tai yra labai svarbu, nes man asmeniškai tėtis irgi yra labai didelis mokytojas. Aš kaip tik norėjau paklausti, kaip tavo ir tėčių santykis. Vis dažniau, anksčiau gal to nepastebėdavau, bet dabar vis dažniau, gal kai dukrytė dar gimė, pradėjau save pagauti tam tikrose situacijose, kodėl aš taip pasielgiau, ne kitaip. Ir tai pagalvojau, o, taigi mano tėtis tai padarė. Tai faktas, kad
tėtis yra labai svarbu ir dažnai, ir pastovė aš reiškia, mokiausi iš jo. Ir dabar dažnai pasielgiu taip, kaip būtų pasielgęs mano tėtis su manimi. Ir dabar vėlgi labai dažnai matau, kaip Firėja, dukra, tiesiog siurbė iš manęs informaciją, stebi, kopijuoja ir na, tai yra labai didelė atsakomybė. Jo, tai va, tėtis man svarbus, tikrai didžiulis autoritetas ir dažnai dar pagalvoju, kaip pasielgtų tėtis. Mano tėtis, jo. O nuo kelių vat, metų prasideda labai svarbu tėtis, ar jūs ten sakėt iš karto, ne, tik gimus, iš karto, jo? Tai jau ir tik gimus, ir netgi prieš gimimą, kaip jūs sakiau, netgi tyrimai rodo, kad ta įtaka irgi yra, ir, o jau kūdikystai taip, tik gimus iš tiesų nevengti, imti ant rankų, kurti tą ryšį, nešioti prie savęs, reaguoti, kalbinti, šnekėti. Mhm. Ten vis tiek, kad ir tokia vaikiška kalba, vis tiek tą kontaktą mėgsti, žaisti galbūt kažkiek, mankšteles kažkokias, kad ir nedidelės daryti, sąlytis, kontaktas per fizinį tą artumą labai formuojasi ryšys. O žiūrėkit, nu, skirybos, nu, dažna tema, gaila liūdna, bet dažna tema Lietuvoje ypač ir aš galvoju, kad įsiskyrus labai dažnai vaikai atitenka mamoms. Taip jau gaunasi, kad didžioji dauguma jų vis tiek lieka gyventi su mamomis. Fainai, kad turbūt daugėja dabar, kad pasiskirsto po lygiai, ne? Taip. Kad pusę laiko pabūna su tėčiu, pusę su mamom, bet manau, kad čia vis tiek nėra didžiausias procentas, vis tiek yra tie savaitgaliniai tėčiai. Ir vat, koks tada vaiko būna ryšys su tėčiu, arba ką vaikas gauna, kai jis gauna tik savaitgalinį tėtį, kai tėtis skirtas pramogoms, ar kaip čia, kaip pasakyt, ką galima daugiau per savaitgalį duoti vaikui? Taip, iš tikrųjų, ta tokia standartinė teismo nustatoma tvarka, kad kas antrą savaitgalį, kas antrą net. Kas antrą, ta standartinė, jinai tokia, vat, ir galbūt ten savaitės vidury, ten kažkoks vakaras, ir tai praktiškai duoda tokį efektą, kad net ir labai geras susiformavęs ir šis, jisai silpnėja ir įtaka mažėja. Dėl to iš tikrųjų aš džiaugiuosi, kad daugėja. Aišku, daugiau tai žmonės yra, kurie bendru sutarimu siekia išsiskirti ten ar su mediatorius pagalba. Tai, kad iš tikrųjų daugėja tokių, kurie renkasi tą modelį, kad bent jau bendratėvystės arba lygiavertės tėvystės modelis, taip vadinamas, jis iš tikrųjų gali būti užtikrintas, kai bent 30% laiko yra garantuojama su kiekvienu iš tėvų, tai yra su, ypač su tuo iš tėvų, su kuriuo nėra nustatyta gyvenamoji vieta. Ir tą įmanoma padaryti, kad bent jau ne kas antras savaitgalis, o pavyzdžiui, jeigu jau bent jau savaitgalis, kad nuo penktadienio pasiima, ir pavyzdžiui, pirmadienį tik ryte, jeigu jau vaikas ten kažkokio ugdymo įstaigą lanko, pavyzdžiui, darželį ten arba mokyklą, tai jeigu jau penktadienį pasiima ir tada jau gaunasi trys nakvynės ir tada pirmadienį pristato, jau praktiškai realizuojama bendratėvystės tas modelis ir išlaikomas ryšys. Ir į kurios netgi šeimos, kurios netgi skirtingose miestuose Lietuvos gyvena, puikiai taiko šitą modelį. Ir vaikams, ką tikrai matai, tai matai didelį skirtumą, o aš jau nekalbu apie užsienio tyrimus, kurie rodo, vat, kurie tikrai ten jau labai daug yra atlikta tyrimų ir tokių palyginamųjų, kai vaikas gyvena, vat, kas antrą tik tai savaitgalį matos ir kai realizuojamas tas bendratėvystės modelis, tai skirtumai didžiuliai tarp tų vaikų. Todėl, kad bendratėvystės modelis praktiškai iki minimumo eliminuoja neigiamas skirybų pasekmes vaikams. Tiesiog, nes vaikui iš tikrųjų psichologinė prasme yra svarbiausia išlaikyti gerą emocinį ryšį tiek su tėvu, tiek su motina ir po skirybų. O būtent šitas modelis tą užtikrina. Užtikrina įsitraukimą, kad tėvas būtų įsitraukęs irgi į vaiko gyvenimą. Kad jis žinotų, kad kas ten ar mokykloje ir ugdymo įstaigai, kas ten vyksta, kokie sunkumai ten vaikui, kada jis ten serga. Taip toliau, kad visą šitą žinotų, jeigu tėvas visą šitą informaciją žino, o bendratėvystės modelis tą padeda užtikrinti, viskas tvarkoj. Tada vaikas reiškia auga praktiškai ir reiškia išlaikydamas tą stiprų emocinį ryšį ir tie efektai, kurie, vat, nes iš pradžių vis tiek yra šokas vaikui, kai tėvai, kurie gyveno kartu, pradeda gyventi atskirai, tai yra šokas, bet visos tos pasekmės neigiamos, jos eliminuojasi, jeigu išlaikomas ryšys. Jo, nes dabar tai pagalvojau, labai dažnai būdavo taip, kad
nu, kad ir mano šeimoje, aš irgi įsiskyrusioje šeimoje užaugau, kad kai ką nors padarydavau, pasakydavo, kad pasakysiu tėčiui, ten mama. Nu, neva, taip pasilgęs aš buvau, kad man būdavo baisu, kad jis sužinos apie mane kažką negero, bet ką nors gero jinai nesakydavo. Nu, nes nu, mažai to tėčio yra, bet vat, jisai galės biškį tave paauklėti, nes tu, jis tau labai svarbus ir tai padarys. Ir aš pagalvau, kad realiai tai tėvai gaunasi kaip vat, pagrasint, kad įsigast, kad tu kažkaip stengtumės dėl jo, bet mažai turbūt žino dalykų, ką tas vaikas domisi, ką jisai pirktų 100 eurų, jeigu jis jos gautų, ką jisai myli, kaip jisai bendrauja su savo trečio suolo draugu ir panašiai. Tai, Davidai, pavyzdžiui, žinai savo sūnaus superherojų be tavęs? Kokį nors? Paskutinis, tai nu, jis dabar jau paauglys, bet paskutinis, atsimenu, tai Žaibas McQueenas. O dukros? Dukros princesė Ela. Elza. Taip, aš jau čia, nu žinai, aš jau aš su Elzom dviem užaugau, tai... Jo, tai oj, jėtus, kiek aš jau prisižiūrėjau. Taip, o Jolanta, o kaip, kas būna su vaikais, kurie, nu, vat, užauga ir, nu, ne visiems pavyksta tą tėtį turėti dėl vienokių, kitokių, galbūt net nelaimių kažkokių, ir ar tas vaikas užauga sutraumuotas? Iš tikrųjų, labai svarbu, ar yra kažkas, kas pakeičia tėvo vaidmenį, nes pasirodo, reiškia, jeigu atsiranda, tai gali būti ir kažkoks tai giminaitis, pavyzdžiui, arba kad senelis, kuris labai įsitraukęs irgi, arba dėdė ten kažkoks, kuris padeda, arba, na, kad ir patėvis, bet kuris ne tai, kad formaliai, arba kartais patėviai būna, kad jie tiesiog nesikiša visiškai, bet tie, kurie iš tikrųjų įsitraukia į tą tėvo vaidmenį, ir tai gali labai stipriai kompensuoti, nes iš esmės yra labai ta tėvo vaidmenį ir ta socialinė prasme gali atlikti ir kitas vyras, kuris iš tikrųjų užmeska ryšį ir iš tikrųjų įsitraukia į labai tą gerą ryšį ir į vaiko gyvenimą ir gali kompensuoti. Bet jeigu visiškai tėviškos figūros nėra ir nėra to tokio modelio ir ilgą laiką jo nėra, tai pasekmės, na ir tyrimai rodo, kad daugiau tada tėva, pavyzdžiui, nes, pavyzdžiui, paauglystėje labai svarbus tas tėvo įtaka vaidmo, tai greičiau įsitraukia į priklausomą visokią elgesį ir, ta prasme, bendrai tokį sveikatą žalojantį elgesį, kai alkoholis, narkotikai, rūkimas ten ir arba visoks net nusikalstamas elgesys, tai čia daugiau vaikinams, merginom tai duoda emocinės problemas, depresijos simptomus, vėlgi, reiškia, nebuvimas kažkokios tėviškos figūros jo aplinkoj ir saugumą mažesnį, nerimo didesnius, na, visas tas emocinės problemas. Ir turbūt pasitikėjimą ir kitais vyrais, ir savo ateities vyrais, ne? Taip, iš tikrųjų, tas nesuformuotas ryšys geras su tėvu duoda tokius po to disfunkcinius ryšius, kad labai greitai tada įpuolama į kažkokius ryšius, kurie yra netinkami, paauglystėje anksti prasideda lytinis gyvenimas ir, na, žodžiu, ir po to pasekmes tam tikros irgi nelabai geros, nes pasirodo, reiškia, tėvo vaidmo geras ryšys su tėvu yra stiprus saugiklis, ypač paauglystėje. Tai tiesiog yra, padeda atsispirti kažkokiai bendramžių neigiamai įtakai, dar kažkam, bet yra geras ryšys su tėvu, tiek vaikinam, tiek merginom, jis yra tiesiog, na, tiesiog tai prevencinis toksai stiprus saugiklis, galima taip pasakyti. O žiūrėkit, tai gerai, nu, vat, pavyzdžiui, nėra tėčio, vat, galim susidurti tokiais dalykais, o jeigu yra tėtis, bet tėtis yra labai negeras pavyzdys ir jisai yra visą laik šalia ir jisai, pavyzdžiui, gerintis, smurtaujantis ir panašiai, tai geriau tokį tėtį turėti ar geriau tada tėčio neturėti? Taip, tai jeigu yra pavyzdys toksai, kad vaikai, na, tėvo pavyzdys veikia žalojančiai, tai tikrai geriau tokį tėvą laikyti toliau ir iki minimo sumažinti bendravimą, todėl kad taip iš tikrųjų ir teko susidurti, kai vaikai bijo tėvo, kad tiesiog, pavyzdžiui, nenori matytis dėl to, kad tiesiog bijo, nes tėvui, pavyzdžiui, būna pykčio protrūkiai, dėl to, kad jis ten irgi ar vartoja ten kažkokius ten, kažkas ten medžiagas ar alkoholį ar dar kažką, arba ten, kad ir nevartoja, šiaip yra charakteris, kažkoks sudėtingas polinkis į smurtavimą dėl savo, dažnai būna iš šeimos atsineštų problemų, kurios persideda iš kartos į kartą. Tai taip, jeigu yra tokios problemos, kad, nes normaliu atveju aš kalbu apie emociškai šiltą ryšį. O jeigu iš tiesų yra taip, kad vaikai tėvo ten ar vaikas tėvo bijo, tai tikrai tada tokį tėvą reikėtų laikyti toliau. Ir nes negali būti, nes
per baimę, na, negalima, baimė nėra normalus dalykas. Ir per baimę kurti ryšio, gazdinant tik tai vaiką, bauginant, tai nesukursite, nieks nesukurs gero šilto emocinio ryšio, kuris po to duos kitokius visai rezultatus. Mhm. Deividai, o turit kokių tradicijų, kurias su vaikais darai tik tu, vat, su vaikais? Nedaro nei mama, bet vat... Čia yra jau tėčio, vat ir sunaus, arba tėčio ir dukros tradicija kažką nuveikti. Ir jie, pavyzdžiui, žino, aš, pavyzdžiui, jeigu ten ateinu į vonę, tai turiu kažkokią tradiciją, kaip aš juos maudau. Ir jie jau ten šaukia, bet būtinai, vat, nes aš esu, nes aš taip darau. Ir jiems, vat, taip norisi. O gal su tavim turi kažką? Ne, nepasakyčiau dabar tokio. Tokios išskirtinės, ne? Ne. O, Jolanta, kaip yra santykis va, tėčio ir dukros ir tėčio ir sūnaus? Galit va, papasakot truputį apie kiekvieną atskirai, ką jie duoda, nežinau, ką vaikai gauna iš tokio santykio, va, būtent, kad tėtis, nes aš kažkaip įsivaizduoju, kai aš esu ir sūnaus, ir dukrų tėtis, tai man su dukrom lengva, nes aš jaučiuos toks karalius. Visą laiką jos pas mane ateina ir aš visą laiką, nu, kažkoks pagerbtas jaučios. Kai su sunum bendrauju, aš visą laiką jaučios, kad aš esu kažkoks konkurentas, kurį jisai visą laiką nori, vat, įveikti kažkokiais būdais, ne? Arba ten krepšiniu, arba kažkur, arba jeigu aš kažką garsiau pasakysiu ir jis pasakys ir mes kažkokia konkurencijoje, aš visą laiką kovoju su juo, tai yra, vat, kažkokie skirtumai bendravimu. Taip yra, mokomas, iš tikrųjų, tai labai, tai vaikinai iš savo tėvo, tai mokomas į to vyriško tokio modelio ir čia tiesiog tinka taip visokie ir aktyvų žaidimai ir labai patariama įsitraukti ar kažkokie pasigalinėjimai ar ten dar kažkokie tai vyriškumo tokie patikrinimai. Ir šiaip yra gerai, kai pavyzdžiui, tėvas yra toks geras pavyzdys, kad bėgioja kartu su sūnum ar dar vat, kažko užsiima, kažkokie tokie, formuoja tokius teigiamus arba sveiko gyvenimo įpročius. O su dukra geras ryšys, iš tiesų, na, vėlgi noriu pasakyti, kad pagyrimai tai svarbu abiems. Tėvo pagyrimai tiek dukrai, tiek berniukui yra svarbus. Bet, pavyzdžiui, yra labai svarbu, kad berniukas tai gautų už tos pasiekimus savo, nes labai blogai, jeigu yra iš tėvo gaunama tik tai kritika, kad va tą ir tą ne taip, bet negaunamas to pripažinimo, kad va o tą padarei gerai, va čia, tai tu tikrai puikiai. Nes tada irgi ta motyvacija krenta, ypač berniukam, o mergaitėm yra svarbu savo tą moterišką gauti irgi pastiprinimą, palaikymą, kad jinai, ypač kaip paauglė, kai formuojasi ir dėl išvaizdos kažkokiu, kad va tikrai gražiai apsirengiai, gražiai atrodo ir ten dar kažką. Tai tokį palaikymą, tą vyrišką, nes tai didins jai ir pasitikėjimą irgi jos ir tą tokį, ir kaip jūs sakiau, atsparumą tokiem netinkamiem ryšiam. Jinai tada taps labiau išrankesnė, na, tiesiog nepuls ten su bet kuo ten bendrauti ir taip toliau, turėdama, gaudama tėvišką palaikymą. Tai čia vat yra tokie skirtumai. Pakalbat apie panas su sunum? Labai vengia tos temos, bet vis jau stengiuosi paklausti, nes vis tiek vyrukai jau 15 tuoj. Ta prasme, po 5 metų galėtų būti tėtis ir padaryta vesenelių. Jo, bet nežinau dėl ko taip yra, bet aš savo tėčiu irgi apie tai nelabai pakalbėdau. Aš dabar tik tai jau pašneku drąsiai ir atsisėdė į kubilą rūdienę ir žiemą, atviraujam, pakalbam, bet gal dėl to ir su savo sūnumi kažkaip apie tai nelabai, nors iš mamos girdėjau, kad turi simpatijų. Bet ne, ta tema uždaras, tai vat nežinau, ar man įtaka... parneša kokių nors jau meilių? Ne, dukrytė dar mažytė, dar barbės, lelytės ir... Ir gėlytės. Ir kaip klausi pirmą apie tuos neįpročius, kaip sakyti. Jūs tradicijas. Tradicijas. Pas mane su sunum sportas tai visada. Tai dvirats, tai riedlentė, tai dar kažkokia veikla kažkur stadione. Dažnai važiuojam tarp kitko į Anykščius, nes senelis jam yra dar vienas superherojus, kai klausiai. Tai vat,
Ir ką dar norėjau pabrėžti, ko aš nenoriu daryti dėl pagirų, kaip sakė? Pagirimai, kad svarbu gauti ir pagirimą. Jo, bet svarbu nepadauginti pagirimą, ypač vyrukų. Nes kartais, kai padaugini ir tada tas didelis pasitikėjimas savimi ir kai tą kažką darė vyrukas, žino, kad dariau gerai, nes mane tėtis gyrė, o iš tikrųjų nebuvo taip gerai, tai gali kartais labai labai nuvilti. Bet tiesiog nedaryti tos klaidos, kai visiškai jokių, nes kai kurie ne, tėvai taip, labai laikosi, tik kritikuoja, bet kas blogai, tai iš karto, o jeigu gerai, tai dėmesio nekreipia. Tai ne kartą net ir iš paauglių susilauksi, kad jie netgi, nu, sako, tai kas iš to, tėvas, jeigu aš, kad ir kiek stengsiuosi, jisai niekad nėra manęs pagyręs, ne karto, o kritikuoja tai dėl kiekvienos ten, ne, kur kažkas ne taip. Tai čia tiesiog, aišku, yra viskam persistengti nereikia, bet visiškai nepateikti to pripažinimo, kad taip, tu tikrai gerai padarai, ypač kai dedamos pastangos, kai siekiamas kažkoks tikslas ir po to pasiekiamas, tai vis dėlto, tai, nes tėvo įvertinimas yra labai svarbus ir kaip jūs sakiau, labiau po to stipriai koreliuoja su pasiekimais, tiek profesiniais, tiek kažkokiais mokslo ten studijų. Nes aš ir pastebėjau, aš nu, labai įdomiuosi krepšiniu, mano sūnus yra genialus darželio lygio dar krepšininkas, bet aš ten matau labai daug potencialo ir kartais tikrai nepasakau, kad jis labai gerai pavarė, bet kai pamatau, kur jisai nu, kažko nedadarė, aš visą laiką noriu jam pasakyti. Ir jis matau, kad kartais susidarinėja ir dabar kažkaip, kai kalbėjo, toks surezonavo, kad iš tiesų galbūt per mažai pasakau arba duodu 5 po tų taiklių metimų, bet varžybose, kaip matau, ten kaip pameta galvą, pamirštu net kiek jam dar tik metų ir kažkaip tikiuosi, kad jisai jau turėtų suprasgi, mes su tam tiek treniruojamės, bet ir jisai užsidarinėja tada, tai taip, ir tai galima tikriausiai pakenkti savo ryšiui ir po to tam norui iš visi siekti taip, kažko. Taip, siekti, tas tikrai atsitinka. Dėl to sakau, kad čia tiesiog tam tikra klaida, kas kai kurių, nu, ne taip jau mažai tėvų nėra linkę girti, bet linkę yra kritikuoti vyrų tėčių tėvų. Reikalingas balansas. Nu va, taip. Kaip ir visur, aišku. O tai kalbant tada, nu va, čia kaip ir iki auklėjimo kokio nors priejom, nes nu, tėvai mėgsta vat, labiau, ne? Koks tu va, auklėjimės įgriežtas, ar tu darai taip, kaip nusprendžia mama ir tu ją palaikai tiesiog, ar tu turi savo metodų kažkokių auklėjimų? Mes diskutuojame su mama. Jeigu kyla kažkoks klausimas, kaip reikėtų pasielgti. Ir dažniausiai randame sprendimą ir aš nesu griežtas tikrai, aš linkęs kalbėtis. Tikrai nesu griežtas. O kaip būna su griežtais tėvais? Na, tu pabaig. Yra buvo, kai kelis kartus tikrai be reikalo pakėliau balsą sūnui, paskui susivokiau, ne, kodėl aš tai padariau, nesąmonį. Yra buvo, bet kai jau labai labai kažką negerai padarus, bet aš smerkiu savo tą poelgį, geriau kalbėtis, kažkaip pakviesti ramiai ir išsiaiškinti. Mhm. Nu, aš kalbu apie sūnų, nes jis jau už 5 metų gali būti tėtis. Taip. Su dukrite dar tikrai nebuvo jokių, nei vienos griežtesnės scenos, dėl to, kad ji pas mane gerutė, švelnutė, tyli, daug šypsenos. Tėčio mergaitė, žinai, kaip tu galvoji, čia tas jau ir yra, ne? Po to tos mergaitės iš tų tėčių padaro. Ir apie tas pagiras kažkaip užsikabinu ir pagalvoju, kad jo, aš pastovi giriu ir giriu, bet dukra? Ar sūnų? Abu. Jo, reikia kažkaip tą balansą išlaikyti. Taip, bet gal geriau giriantis tėtis, nei griežtas tėtis? Žinokite, tikrai geriau. Geriau giriantis tėtis, negu griežtas. Todėl, kad giriantis tai tikrai ir padės ir savigarbai, ir pasitikėjimui savimi, ir tiem daugeliu, vat, po to reiškia, į visuomenę išėjus, tai būtent tėvas formuoja tą tokį, kaip sakoma, atsparumą ir tą visą. Tai čia, na, manyčiau. Nesusiformuos paskui per didelę savimeilę.
Ne, nu, aišku, reikia žiūrėti. Vaikai irgi yra skirtingi. Ir mes jau nuo mažens matom. Vieni vaikai yra, jau turi tą tokį pasitikėjimą. Jie lengvai eina pas kitus žmonės, ten irgi reiškia savo nuomonę. Ir be kažkokių ten nieks neklausia, jie vis tiek ateina, kalbina kiti. Pavyzdžiui, drovesni vaikai. Tai, tai reikia žiūrėti, koks vaikas. Jeigu vaikas ramesnis, drovesnis, jam reikia palaikymo, jam reikia tada daugiau pagyrimo. Jeigu jis ir taip jau toksai eina ir ten savo tvarką daro ir su kitais, taip, tokiam gal truputėlį reikėtų šiek tiek ir kitaip. Tai va, tai irgi žiūrim, koks vaiko tas temperamentas, koks jis yra. Nes tikrai vaikai labai skirtingi. Ir čia, kaip sakant, viena kažkokia kritika gali visai sužlugdyti ir uždaryti vaiką, o kitam visai tinkamai, kaip sakoma, truputėlį tas į vietą pastatymas parodyti, kad na, nėra jis jau čia toks pasaulio bamba, kad yra ir kitų žmonių. O dabar šeimoje tu kaip dar žmona tavo turi dukrą, ne, iš ankstesnės santokos? Aš nebuvau vedęs, jo, turi, jei neklysiu, dar 4 vaikus ar 3, ne, 4. Ai, čia apie pirmą savo žmoną, apie aš dabar, pirmą, aš apie Inetą. Ai, apie Inetą, Inetą taip, turi. Tai tu dabar kaip patį viską dar skaitaisi, ne, prie to pačio? Nu taip. Nu ir taip. Kaip tau čia, vat, nes man, pavyzdžiui, man vien tas žodis labai baisus, aš jau kelis kart sakiau ir, nu, gal čia mano, man patirtis, bet pavyzdžiui, kaip tu priemi, ar tau, ar tu gali, vat, jūs gyvenat kartu? Jo. Nu ir viskas, ar yra tas skirtumas, jauti tą skirtumą, ar įmanoma taip pat mylėti vaikus, pavyzdžiui? Tikrai yra tas skirtumas, tikrai yra. Nežinau, kaip kitose situacijoje, aišku, nu, kiekviena situacija skirtinga, bet... Bet jos vis tiek sesės, aš neslėpsiu, ne? Jo, jos sesės ir matau, kaip gražiai bendrauja ir džiaugiuosi labai, bet pati pradžia, kai su Neta pradėjome gyventi, man buvo sunki, neslėpsiu. Man buvo sunku susidraugauti, bendrauti, nekalbu apie kažkokias atviresnės temas ir buvo sudėtinga. Tikiu, kažkaip, nežinau, net man, aš su savo iš vis neradau jokios kalbos, manęs net nepriemė ir aš tada galvojau, nu kažkoks, man šita tema yra, nu, tokia labai sunki, aš nežinau, net va, kažkaip bijojau paklausti, nes man tas... Na, viskas gerai dabar. Aš tiesiog ir galiu pasakyti, nes daugėja dabar tų vadinamųjų jungtinių šeimų, kai yra tiesiog... Yra ten vat, partneriai ir kiekvienas ten arba vienas iš jų turi iš vaikų, iš ankstesnės santokos ir tada vat, atsiranda tie ir vaidmenys kaip pamotės ir patėvio. Ir čia yra viskas normalu, kad pradžia yra sunki. Ir kartais, ir netgi, bet galiu pasakyti, kad šiaip tai tyrimai rodo, kad vis dėlto patėvis yra lengviau ir greičiau priimamas negu pamotė, bet per ilgesnį laiką. O tas ilgesnis laikas yra keletas metų, o kartais netgi gali iki kokių 8 metų kokių net užimti, kol iš tikrųjų tas, nes iš pradžių tai yra toks tarsi investuoji ir nieko negauni, tarsi vat, nu, tokio vat, kaip ir tokio vat, ryšio nėra, bet per ilgesnį laiką atsiranda, susiformuoja tas ryšys ir gali būti net labai šiltas emociškai ryšys ir nemažesnis negu kad su savo biologiniu ten tėvo ar motina. Dėl to iš tikrųjų, kai mane kreipiasi vat, jungtinių, tai tie, kurie ateina su jungtiniam šeimom ir kalba apie tos problemas dėl tų vaikų, kurie ir iš kitų santokų ir kad jie, vat, kaip jie ten, ir kad jiem kaip sunku bendrauti ir visą kitą, aš tikrai raminu ir sakau, viskas normalu, pradžia yra sunku. Taip ir turi būti. Kantrybės turėkit, po kelių metų skinsite vaisius. Bet keletą metų nusiteikite tokiam darbui, kad tiesiog atrodytų, vat, nu, dirbsite, bet nu, emociškai to tokio, nu, nes tikrai vaikui reikia laiko. Ir aišku, kuo mažesnis vaikas, tuo jisai lengviau priima naują, reiškia, tuos naujus partnerius savo tėvų. Bet kuo vyresnis vaikas, jeigu tai yra paauglystė, ar tuo sunkiau priima. Ir tuo ta tokia, kaip sakau, tas priėmimas gali užsitęsti keletą metų. O jūs sakot darbas, tai kaip tai dirbt? Nu, tvarsime, ką reikia daryti? Gal darbas... yra kažkokie punktai kiekvieną dieną parnešti ten? Darbas tai yra, kad iš tikrųjų rodyti susidomėjimą, domėtis, mėgsti ryšį, bet nesitikėti, kad va jis puls čia ir taip, ir va, nesitikėti atgalinio ryšio.
Va tai yra darbas, nes tai yra labai nelengva. Kai mes iš tikrųjų, na, mes galvojam, kad va čia truputį parodysim, pasistengsim, kažką padarysim ir jau tas vaikas jau ir prilips prie mūsų arbais ir tai taip, ne, taip bent jau, reiškia, nebent su labai mažesniais vaikais tai gali vykti. Bet su vyresniais tai nebūna ir tam reikia laiko ir dėl to va, tas yra darbas, to, kad atrodo, kad dedi, stengiasi ir nieko negauni. Ir vėl dedi pastangas, vėl kažkas stengiasi dėl to vaiko ir vėl nieko negauni. Ir taip, nu, tai ir gaunasi tas jausmas, tarsi dirbi, o emocinės tos gražos nėra. Tai, bet tai yra normalu. Aš tiesiog noriu vat, nuraminti, kad tai yra normalu. Šita emocinė graža, jinai ateina, bet jinai ateina po ilgesnio laiko. Mhm. Nu tai va taip, ir taip ir tikėkim, Deividai. Kad... Tai dabar jau Vinetus dukra jau pilnametė. Tai dabar vėl viskas kitaip. Aš kalbu apie pačią pradžią. Ai, tai jau čia taip. Jo. Tai jau toj seneliai. Bet pažįstu draugų, bet jo, pažįstu draugą, kuris sako, iki šiol mane vadina tėčiu, nors buvo patėvis. Dabar skiras, bet vėlgi, kaip sakėt, tas vaikas buvo dar labai mažas. Taip, tada kas kita. Jo. Ir dar neseniai pažįstu žmogų, kuris sakė tėtis, ir tik vėliau sužinojau, kad ne tėtis, o patėvis. Su kodėl? Sauti, kad aš sako, užaugau prie jo ir man sitėtis ir švent. Taip. Tai taip, aš manau, ne, dažniausiai tėvai nebūtinai tie, kurie ne, pagimdo tiek. Taip, tiesiog tiek. Atliko iš tiesų, ta žmogus iš tikrųjų užmėsgė tą gerą emocinį ryšį ir visą kitą. Ir tikrai psichologinė prasme atliko puikiai tėvo vaidmenį, jeigu iš tiesų vaikas ir nori. O galbūt tas tėvas, kuris ten tikrasis biologinis, galbūt ir neskyrė dėmesio laiko arba nenorėjo matyti. Ir tada atliko tą psichologiškai, tada tikrai lengviau priimti ir lengviau prisirišti ir visą kitą. O kur eit tada, nu, at, kad situacija, ne, ir nebūtinai tas vaikas nenori priimti patėvą, nu, bet ar pamotės, nežinau, bet jeigu pats vidui kaip patėvis jauti, kad nu, nemylėsiu, nemyliu, ką man daryti, nu, ta prasme, tai tikrai vaikas jaus ir panašiai, tai kažkur reiktų eiti? Taip, yra, ir tai vis tiek, reiškia, yra ir tėvystės kursai, o kodėlgi ne, ir palankyti, pasižiūrėti, kažkokios ten grupės, ypač jeigu žmonės tėvystės patirties nėra turėję, ir taip atsitinka, kad jie, nu, va, reiškia, jų partneriai turi vaikus, tai na, tiesiog jiem reikia ir žinių, ir kompetencijų įgyti, kad kaip užmėgsti tą ryšį su vaiku. Ir viso to galima ir išmokti, ir tos žinios, ir kažkokių tai tėvysčių grupių palankimas, kodėlgi ne, tikrai gali labai padėti. Ryšys, nu, kalbant apie ryšį, tai kaip mesgi ryšį su savo dukrytė, su savo sunum, vat kas stipriausiai jūs surišė yra, žinai, ar kažkokia tavo ten lopšinė, pasidėjimas ant krūtinės, su sunum suprantu, kad sportas, senelis trys karto susėda kubilę, ne? Tai, bet vat kas geriausiai kūrė ryšį, Deivido ir jo vaikų? Sunku? Viskas kūrė ryšį, absoliučiai viskas. Visa veikla kartu kūrė ryšį, tikrai taip. Su Freja sugalvojom paprasčiausią žaidimėlį, aš ją tiesiog galiu gaudyti po kambarį 2 valandas bėgioti, jinai vis tiek nepavargs, neužmigs, duosis kiek gali, matau kokia jinai laiminga kas kart ir viskas kūrė ryšį. Tokio konkretaus, ta prasme, tikrai nėra. Aš manau, kad žinok, gerai atsakėjai, nes tai ir yra, ne? Pasakėte labai svarbų dalyką. Veikla kartu. Taip. Veikla kartu. Va čia ir yra. Kas kuria ryšį? Veikla kartu. Galvoti tokių veiklų ir nes ne bet kas kuria ryšį. Jeigu, pavyzdžiui, tas tėvas sėdi ir, pavyzdžiui, kompiuterį įlindęs arba į savo telefoną, o vaikas ten pažaisk ten vaikelį ar ten kažką, pažiūrėk filmukus, tai nekurs ryšio. Toks buvimas su tėvu. Veikla kartu kuria ryšį. Ir žiūriu, kad jūs sakėt, nelabai turėsim ką šnekėt, bet į mūsų laikas kaip jau ir 45 minutės prabėgo. Dar turėjau vieną tokį klausimą. Vat ir Deividas sako, kad galbūt nereiktų tiek girti, galbūt tėtis jo negyrė, arba jisai iš tėčio perėmė daug dalykų, ne? Ne, mane gal kaip tik kartais galvoju, per daug gyrė kai kur. Kažkodėl, va, taip
vat galvoju, visur šokau, dariau viską labai, tau labai gerai. Varėjai. Ir tokia dar irgi diskutuotina tema, paskui vat kaip ir neliktas irgi didelis pasitikėjimas ir paskui mokykloje atsiranda dėmesio reikalavimas ir taip toliau, ar negali nuo to atsirasti, bet čia pas mane toks atvejis, jo. Aš buvau neseniai pas sūnų mokykloj, pas mokyklos psichologę. Buvo neramu, bet pasirodo tema tokia, atrodo kaip nelabai sureikšminu, sako, jisai labai reikalauja dėmesio. Aš prisiminiau savo mokyklą, aš lygiai toks pat buvau. Tai kaltinam, nu, aišku, yra dalis tiesos, gal net ir nedalis, gal ir didelė dalis, kad skiriu per mažai dėmesio sūnui, jo. Bet paskui auklėtojas skambino, kad kažką ten padarė su klasiokais, duminufkė tuolėtė paleido ar ką. Ir jau vėl vos ne pas psichologą, tai mes vaikai tą patį darėm, lygiai tą patį. Ir bandau įsiaiškinti dabar, ar dėl to, kad jam dėmesio per mažai, jis dėl to atkreipinėjo taip į savo dėmesį? Gali būti, taip iš tikrųjų. Aš taip dariau, nes žinojau, kad pridaręs dalykų mano abu tėvai gaus, nors mano tėtis manim, nu, kol aš augau, jisai turėjo savo šeimą, kitą šeimą, su kuria gyveno, bet kai vyksta labai tokie dalykai, tai jie turi sužinoti abu. Ir realiai... Taip. Bet ar reikalingas psichologas, kad padarė išdaigą kažkokį ir dabar jau reikalingas psichologas, kad jisai taip nesielg, nežinau. Taip, psichologas padeda suprasti, koks poreikis iš tikrųjų yra to vaiko, kad jis taip elgiasi. Ir nes tai yra kažkoks psichologinis poreikis nepatenkintas. Ir tada padeda suprasti tėvam, koks yra tas psichologinis poreikis ir kaip galėtų jie padėti. Na, kaip galėtų galbūt skirti daugiau dėmesio ar kažkaip ar veiklos kartu, kad nu, nekiltų. Tai aš ką ir noriu paklausimą, tėvai nesiskyrė. Aš to dėmesio sočių gaudau, gal net ir savo, per daug ir tų pagirų visko buvo ten, mylimas buvau be galo, bet vis tiek tą patį dariau mokyklai, tai ką ir mano sūnus daro dabar. Vėlgi, gali būti skirtingi poreikiai, galbūt, reiškia, jums buvo poreikis savai tvirtinti bendramžių tarpę tokiais būdais, o sūnui gal jūsų kaip tik dėmesio, čia psichologas gali nustatyti šitą, pakalbėjęs su vaiku, pasigylinės, jis gali nustatyti, koks yra poreikis nepatenkintas to vaiko ir pasireiškia tokiu elgesiu, o poreikiai gali būti labai skirtingi. Tai tavo jau didelis, aš pas psichologą jau du kartą jau, kiek čia dabar spalis, su pirmoku ir vis ateina ir kažkaip pradžiai buvo baisu, bet dabar matau, kad ir vaikui padeda, nes jisai ten gali kažkaip, nu jeigu tai aišku, to psichologų pasitikė yra, tų psichologų, aš pirmą kartą kai nuėjau, aš įsigandau, nes man baisu buvo sakyti kažką jai, bet iš tiesų tai padeda jam pačiam susivokti, kodėl jisai daro išdaigas, nu ir taip, seniau tų dalykų, aš nežinau, ar būdavo psichologų tų mokykloje. Net nebūdavo, mes darydavom. Ir ar ten tėvams sakydavo, dabar už kiekvieną smulkmeną jau tėvus stato ir mes iš tiesų gal su per didelėm paklodėm lakstom ir neleidžiam taip vaikams įsireikšti arba kiekvienas jų individualus kažkoks pasirodymas yra jau kažkaip sakomas, kad tai yra nu, kažkas labai negero. Tai aš nežinau, ar tai yra gerai, bet matyt tokie laikai. Man atrodo, vis tiek yra svarbu pasigilinti, ar tai yra tik tai paauglystės toksai savęs įtvirtinimas, tai tada galima į tai ramiai žiūrėti, nes tai yra amžiaus tarpsnio tiesiog vat, norėjimas tokiu elgesiu galbūt ryškiai įtvirtinti save, bet jeigu tai yra kažkoks svarbus kitas poreikis, kad pažiūrėmėsio trūkumas iš tėvų ten ar iš tėvo, tai šituos dalykus tai yra gerai, kad psichologai išsiaiškina ir pasako tėvams. Nes jie tada, na, tikrai gali, nes niekas kitas neužpildys tos emocinės, nu, tarkim, to stygiaus, to emocinio dėmesio stygiaus, kaip patys tėvai. Ir čia, žiūrėkit, prakalbam apie dabartinius laikus, senuosius laikus ir aš galvoju, kad dabar visi žiūri ir tėti mato, nu, ne tik tą, kuris parneša mamutą, kuris ten, nežinau, pagiria ar eina tik tai kamuolį paspardyt, bet tėti mato ir tą, kuris kalba apie jausmus, kuris nebijo prie savo vaiko paverkti, jeigu reikia, kuris geba apkabinti ir laikyti priglaudus, ko seniau nebuvo, nes tai nevyriška. Neva, nevyriška. Ir dabar auga vaikai kitokie ir
bet tėvai daugelį atvejų dar užaugo pagal seną kirpimą. Ir ar įmanoma tokiems tėvams pasikeisti, nes realiai galbūt vaikas tikrai dabar nori kalbėti apie jausmus, bet mane užaugino taip, kad aš negaliu kalbėti apie jausmus, ne? Aš esu piktas, griežtas, niekada neverkiu ir apsikabintai, tu eik pas mamą apsikabinti, ne? Taip. Ar įmanoma tėčiui pasikeisti dabar? Reikia pastangų. Tik tai tie, kad yra dabar jau atsiradę labai daug medžiagos ir kai kurie, na, aš tiesiog matau, pavyzdžiui, tėvų, kurie, na, jie susiranda, kad ir internete ten kažkokias medžiagas, laidas, ten dar kažką peržiūri. Ir po truputį, va, tai peržiūri ir po truputį keičia, mokosi. Ir aš matau tokių tėvų, kurie patys išaugę, na, tarkim, negavę arba gavę tokį griežtą stilių, bet jo jie po truputį mokosi. Aš čia galbūt labiau kalbu apie tos brandes tėvus, kurie nu, vat, jau supratimą tą tokį turi ir tikrai ieško tų žinių ir tikrai ir tada jau stengiasi tą taikyti. Ir jeigu kas nebijo eiti konsultuoti su specialistais, jeigu kas, tai tas irgi yra labai džiugu, kad pavyzdžiui dabar, jeigu anksčiau ten, jeigu pas psichologą, tai kai aš pradėjau tik savo praktiką, tai motinos labai retai, kada tėvai ateidavo, dabar dažnai būna, kad tėvai ateina, tėčiai vat, ateina pasikonsultuoti, būtent jie yra iniciatoriai. Ir jiems tie, ir jie visiškai nejaučia, kad tai kažkas gėdingo ir taip toliau, jie tiesiog nori būti, dėl to, kad jie nori būti gerais tėvais, iš tikrųjų kompetentingais tėvais. Ir tą ryšį turėti, nes ir realiai, jeigu tu pradedi nebegalvoti apie vaiko jausmus, apie tai tikėtina, kad šiais laikais tas ryšys tikrai nesuauks, nes vaikams rūpi jau kiti dalykai, seniau tai kažkaip... Kažkaip, nu taip atrodė, taip turi būti, nu taip. Ir viskas, o dabar taip. Yra labai plačiai viskas matoma ir... Taip, anksčiau, taip. Dabar blogiau. Dėl to, kad man jeigu pakviesdavo į žvejybą, aš su džiaugsmu lėkdavau jo, dabar telefonas vis tiek įdomiau. Nu va, čia telefonų laikai ir čia jau turbūt šitas neišvengiama ir reiks rasti, bet būtų fainai, kad vaikai į telefonų į tarpus norėtų būti su mumis arba... Kad ir jeigu naršo, tai galėtų naršyti prie mūsų. Turbūt kitaip neišvengsi mane. Ir kaip ir mūsų, turbūt seneliams buvo sunku suprast vienus dalykus. Mums bus supratu taip. Mūsų vaikai nesupras dar kažko, bet svarbiausia mokytis. Ir kalbant apie terapijas, apie savęs pažinimą, tai jeigu valomės dantis, ane, tai manau, kad ir galvą turim pravalyti ir emocijas ir... Nereiktų pirmaut pagal alkoholizmą pirmoje vietoje, jeigu daugelis iš tų vyrų nebijotų nueiti, nejaustų gėdos ir suprastų, kas darosi su tais jausmais ir išlaisinę tos jausmus, supratę, kas esam, nebijantis savo vidaus, mes daug daugiau duotume ir savo vaikams. Ne? Tai ačiū labai, kad atėjot, ačiū, kad pasidalinot, tikiu, kad kažką atrasit, pasimsit, jeigu turit klausimų, parašykit, Alantai, ne, gausit atsakymų, nebijokit eit pas specialistus ir bendraukit su savo vaikais, nesvarbu, ar jūs esat įsiskyrę ar neįsiskyrę, raskit laiko, nes, nu ką, galiausiai vaikai užaugs ir jiems mūsų gal tiek ir nebereikės, tai kol turim galimybę, atsisukim į jos, nes mes visą laiką esam jiems superherojai ir nesvarbu, tu mama ar tėtis, tu vaiku esi kaip du sparnai ir su tais sparnais, skristi daug lengviau nei su vienu. Tai iki kito antradienio, tėvai paprastai studijoje. Veleda – natūrali apsauga nuo pradžios. Laiko patikrinta, patikima, iš ekologiškų medžiagų pagaminta vaikiška linija su mediatkomis.